Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari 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 Gopi Jana Vallabha Jaya Girivardhari Gopi Jana Vallabha Jaya Girivardhari Gopi Jana Vallabha Jaya
hide baradhare Gopi Janavalava Jaya hide baradhare Yashodanandana Jaya Vraja Janaranjana Yashodanandana Jaya Vraja Janaranjana Yamunatiravanachare Jaya Kunja Vihare Yamunatiravanachare Jaya Kunja Vihare Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihare Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihare. So we start now. Yeah, we start now. Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So I think that today we will let's say direct all the benefits of this spiritual program to the mother of Mataji Dan Kelly. Yeah. Aš manau, kad šiandien visos programos dvasinius rezultatus mes galim paaukoti Matajios Danakėlės mamai ir Vašamranės Matajios močiutei. I was reading recently one pastime of Srila Prabhupada that one of his disciples' mother passed away. Ir nesenai girdėjau tokią istoriją apie Šrilos Prabhupados, apie kada vieno iš mokinių mama paliko kūną. And she was very favorable to the devotees. Ji buvo labai palanki bhaktams. Especially to the son, of course. Ypač savo sūnui. And at the time of her passing away, she asked, "Is your Krishna here?" Ir kai jinai palikinėjo kūną tą akimirką, jinai paklausė, tai Krishna čia yra?
And then she passed away. Ir tą Asking akimirką jinai, for mercy. taip paklausiusi, ji jau išėjo tada. And then Srila Prabhupada heard the story and said, just because she asked if his son Krishna was here, and because also she was so favorable to his son, that is a devotee. Ir kaip Prabhupada išgirdo tą istoriją, jis pasakė, kad vien todėl, kad jinai buvo labai palanki savo sūnui, kuris buvo bhaktas, ir dėl to, kad jinai mirties akimirką prisiminė tą sūnaus garbinamą Krishną. Because she had an attachment to her son. She was a devotee. So she went back to Ir dėl, God. kad jinai buvo prisirišusi prie bhakto, jinai tiesiog išėjo, parėjo atgal į namus. So I heard also that this Mataji, your What's mother, she was very favorable. Laimutė. Her name is Laimutė. Laimuti? Yeah. Ir aš taip pat girdėjau, kad Very favorable to Mataji Laimutė buvo labai palanki savo dukrai anūkiai. according to what Prabhupada said, she will have a very special destiny. Ir remiantis tuo, ką pasakė Prabhupada, mes galim suprasti, kad jos laukia toks ypatingas likimas. And plus also she moved on the special month. Ir dar be to jį paliko šitą, žodžiu, šį būna ypatingą mėnesį. This is the month of Purushottam. Tai yra Purušottamos It mėnesis. is the best month of the year. Ir The jis yra pats geriausias mėnesis iš It visų is kitų. explained that whatever service we do in Kartik, Sakoma, kad kokias tarnystę padarom per Kartiką, and Kartik is already a special month. ir Kartika tai jau yra ypatingas The mėnesis. same service with the same mood is expended 3 times more. Ir tą pačią tarnystę, kaip darom, kaip ir bet kurį mėnesį, su tokia pačia nuotaika, visiems rezultatas bus 3 kartus In didesnis. this particular Purushottam month, yeah. In Purušottam month, 3 more times than It's in 3 Kartik. times more than Kartik. Ah. Yeah. Per Purušottamos mėnesį, kai benefits. atliekam tarnystę, yra 3 kartus didesnis rezultatas negu per Kartiką, o Kartika jau yra 2 kartų didesnis. So this is auspicious, is the month of Lord Krishna. Taigi yra ypatingas mėnesis, yra viešpaties Krišnos mėnesis. Lord Krishna invested all the qualities, all the potencies, everything pertaining to him invested in this particular month. Ir viešpats Krišna į šitą mėnesį, kaip čia pasakyti, šitą mėnesį sudėjo visą savo galės, visą savo savybės, viską. So there's some activity that if we do every day we can benefit a lot. Tai vad viskas, ką mes darom, kiekvieną dieną mes galim gauti ypatingą naudą. For instance, reading the 15th chapter of Bhagavad Gita. Pavyzdžiui, galim paskaityti kiekvieną dieną 15 Bhagavad Gitos It's called skyrių, Purushottam Yoga. No? kuris vadinamas Purušottama joga. So we should read every day Purushottam Yoga, this 15th chapter of Bhagavad Gita. Kiekvieną dieną turėtume tiesiog perskaityti šitą 15 Bhagavad It's Gitos very, skyrių. very, very short. It's 20 Jis verses labai only. trumpas, tik tai 20 It's tekstų. one of the shortest, Vienas trumpiausių. along with the 12th chapter also. Ir 12 skyrius taip pat Only labai trumpas. So it's good. There's also a very beautiful prayer Ir taip pat dar yra labai graži malda, that one Muni used to chant. kurią kartojo vienas mūnis. I'll try to find out this. Pabandysiu surasti. Yeah. Maybe we can chant all together. I don't Galim know. pabandyti visi Not kartu like- pakartoti. It's very simple, very simple. Labai paprasta. This Muni, his name was Kaundinya Muni. Kaundinya Tai buvo Muni. Kauntinė mūnis. And the verse goes like that. Ir posmas skamba taip. Govardhana Dharam Vande. Govardhana dharam bande. Govardhana Dharam Vande. Yeah. Govardhana dharam bande. Gopalam Gopalam, Gopa gopa, Rupinam. rūpinam. Gopalam Gopa Rupinam. Gopalam, gopa, rūpinam. Gokulotsavam Gokulotsavam, Ishanam. Ishanam. Govindam
Govindam, Gopika, Gopika, Priyam. Priyam. I got this message from this mantra from His Holiness Giriraj Maharaj. Gavau šitą posmą iš jo šventenybės And it is Giriraj explained that Maharaja. if we chant 33 times a day, Ir jis pasakė, kad jeigu mes pakartosim šitą posmą 33 kartus per dieną, all our spiritual desires will be fulfilled. išsipildys visi mūsų dvasiniai troškimai. In Portugal, 33 times like the number of the doctor. Portugalijai 33, tai kai When they go to skambinam greitai They do pagalbą. also here. When they go, no? They Ambulance. tell you, chant 33. Ir kai kažkas blogai reikia sakyti 33. The doctor used to put these things and then put here and there and cough. And then say 33 in Portuguese. Ai, ta prasme, kai čia klausosi visų tam plaučių ir širdies. So looks like it's very auspicious number, 33. Žodžiu, turbūt labai palankus skaičius. So we can chant all together. Galime Govardhana dharam vande, Govardhanam dharam bande, Govardhana dharam vande, Govardhana dharam bande, Gopalam goparupinam, Gopalam goparupinam, Gopalam goparupinam, Gopalam goparupinam, Gokulotsavam ishanam, Gokulotsavam ishanam, Gokulotsavam ishanam, Gokulotsavam ishanam, Govindam Gopika Priyam. Govindam Gopika Priyam. So I'll try to translate this into English. Vertimas. I offer my respectful obeisances Aš pagarbiai lenkiuosi unto the Supreme Lord Sri Krishna, aukščiausiam viešpačiui Šri Krišnai, who lifted the Govardhan hill, kuris pakėlė Govardhanos Govardhan kalvą. Dhara. Govardhana Dhara. And Vande means offering O respects. Vande reiškia pagarbiai lenkiuosi. Vandeham Shri Guru Shrita. He is the maintainer and protector of the cows. Jis yra karvių globėjas ir saugotojas. Gopalam. Gopalam. He assumed the form of a coward boy Jis įgijo piemenėlio pavidalą and performed various transcendental pastimes. ir atliko įvairius transcendentinius žaidimus. So this Goparupinam. Goparupinam. He is the great joy Jis yra didelis džiaugsmas and grand festival ir didelė šventė of Gokul. visai Gokulai. Is Gokulotsavam. Tai reiškia Gokulotsavam. It's like Gokula Utsava. Utsava means festival. Kaip Gokula Utsava. Utsava reiškia šventė. He is the supreme controller and master Jis yra aukščiausias valdovas, šeimininkas of everything and everyone. visa ko ir kiekvieno. This Ishanam. Tai reiškia Ishanam. žodis Išanam. Okay. He gives pleasure to the cows Jis suteikia džiaugsmą karvėms and the senses. ir juslėms. Govindam. Govindam. He is the beloved of the cows themselves of Vrindavan. Jis yra Vrindavano piemenaičių numylėtinis. Gopika Priyam. Gopika Priyam. Beautiful. Gražu, ar ne? Om Agyanati Mirandasya Gyanangana Salakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovistam Stapitan Nyena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavavevyo Vaishnavevyo Namo Namaha Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine
Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashtadadishatarine. So to honor this month, this special month, thank you. Oh, it smells so good. Labai skaniai The kvepia roses are from girlianda. here, no? Wow, this is so nice. Thank you. So to honor this month, we shall read a verse from the 15th chapter, okay? Tai va šito mėnesio garbėje mes paskaitysime posmą iš šito 15 skyriaus. I was even thinking of reading all the chapter, but I said, oh, it's too much, you know. Galvoju, gal net visą skyrių reikia paskaityti, bet Everyone galvoju start tiek to, to. oh. Truputį bus per What time is daug. prasad? Paskui So you read paskaitysim, tai prasadai pavėluosim. We read a verse. So many nice verses from the 15th chapter. Šitam 15 skyriui yra labai daug nuostabių posmų. We can read one, probably everyone knows this verse. Paskaitysim tokį, kurį turbūt kiekvienas žino. This is from chapter 15, text number 7. Tai yra 15 skyriaus 7 tekstas. Arriba. Huh? Oh no. Hari. Arriba. So text number 7. Taigi, Mama evansho jivaloke jiva bhuta sanatanaha manasashtanindriyani prakriti-stani karshati Mama evansho jivaloke jiva bhuta sanatanaha manashashtanindriyani prakriti-stani karshati. If anyone wants to lead the kirtan, the singing, very well known verse. Mai vaso jivaloke jiva bhuta sanatanaha manashashtanindriyani prakriti-stani karshati. Mama. Mano. You say in Lithuanian, okay? Aha. Gerai. Lietuva. Mama. Mano. Eva. Tikrai. Amsha. Fragmentinė dalelė. Jivaloke. Sąlygoto gyvenimo pasaulyje. Jiva bhuta. Sąlygota gyvoji esybė. Sanatana. Amžina. Mana. Suproto. Šešiom. Indriyani. Juslėm. Prakriti. Materialioje gamtoje. Stani. Esantiem. Karshati. Sunkiai grūmėsi. Translation. Vertimas. The living entities, you read in better, I follow in English. Paskaitysiu iškart lietuviškai. Šilas Prabhupados teksto vertimas. Sąlygotame pasaulyje esančios gyvosios esybės yra amžinos fragmentinės mano dalelės. Sąlygotas gyvenimas verčia jas nuožmiai grumti su 6 juslėmis, kurių viena protas. Purport, comment. All the paper? You read some. Yeah. Okay. Komentaras. Posmas aiškiai nusako gyvosios būtybės identiškumą.
Gyvoji esybė amžinai yra fragmentinė aukščiausio viešpaties dalelė. Tai nereiškia, jog savo sąlygotame būvyje ji yra individuali, o išsivadavusi susivienė su aukščiausiu viešpačiu. Ji amžinai yra tik dalis. Čia aiškiai pasakyta Sanatana. Pasak Vedų, aukščiausiasis viešpas suteikia savo išraišką ir sukuria begalę savo ekspansijų, kurių pirminės vadinamos Višnu tatvomis, o antrinės gyvosiomis esybėmis. Kitaip sakant, Višnu tatva yra asmeniška jo ekspansija, o gyvosios esybės atsietos ekspansijos. Savo asmeniškos ekspansijos būdu jis įgauna įvairius pavidalus – viešpaties Ramos, Nrisimhadevas, Višnu Murti ir visų kitų dievybių, kurios viešpatauja Vaikunthų planetose. Atsietos ekspansijos gyvosios esybės yra amžini tarnai. Asmeniškos aukščiausios Dievo asmens ekspansijos amžinai egzistuoja kaip identiškos Dievo asmenių individualybės. Atsietoms ekspansijoms, gyvosioms esybėms taip pat būdingas individualumas. Gyvosios esybės, kurios yra fragmentinės aukščiausio viešpaties dalelės, taip pat turi dalį jo savybių, viena iš kurių nepriklausomybė. Kiekviena gyvoja esybė tai individuali siela, pasižyminti savitomis individualiomis savybėmis ir turinti ribotą nepriklausomybę. Piknaudžiaudama tą nepriklausomybę, gyvoja esybė tampa sąlygota siela, o teisingai ją naudodamasi ji yra visada išsivadavusi. Ir šiuo ir kitu atveju savo prigimtimi gyvoja esybė yra amžina, kaip ir aukščiausiasis viešpats. Išvaduotame būvyje materialios aplinkybės jos nevaržo ir ji atlieka transcendentinę tarnystę viešpačiui. Sąlygotame gyvenime jie valdo materialios gamtos gunos ir jų užmiršta apie transcendentinę meilės tarnystę viešpačiui. Todėl, norint išgyventi materialiame pasaulyje, jai tenka nuožmiai grumtis. Okay. Tu continue? Yes, okay. Visos gyvosios esybės, ne tik žmonės, katės ir šunys, bet ir aukštesniosios būtybės, materialus pasaulio valdytojai, Brahma, viešpačyva ir pats Višnu, yra neatskiriamos aukščiausiojo viešpatės dalelės. Jos yra nelaikinos, o amžinos apraiškos. Žodis karšati, kovoti arba grumtis čia labai svarbus. Sąlygota siela yra suvaržyta, tarsi jie būtų surakinusios geležinės grandinės. Jie kausto klaidingą savimonę, o protas tai pagrindinė jėga, kuri rodo kelią materialioje būtyje. Kai protas yra dorybės gunas, gyvosios esybės darbai doringi. Kai protas yra aistros gunas, jos veikla kelia vien rūpesčius, o protui patekus neišmanimo gunas valdžion, siela eina į žemesnės gyvybės rūšis. Taigi posmas aiškina, kad sąlygota siela gaubia materialus kūnas, kurį sudaro protas ir juslės, o kai ji išsivaduoja, tas materialus apvalkalas žūva ir tada išryškėja jos dvasinis kūnas su jam būdingais individualiais sugebėjimais. Nityananda Šrūti teigiama. Savaiša Brahmaništaidam Šariram Martiem Atis Ridžia Brahma Abisampadė Brahmana Pašėti Brahmana Šrinoti Brahmanai Veidam Sarvam Anubhavati. Ten sakoma, kad nusimetus materialų kūną ir įžengus į dvasinį pasaulį, gyvoji esybė atgauna savo dvasinį kūną, kurio dėka ji gali tiesiogiai pamatyti aukščiausią Dievo asmenį, gali jį girdėti, kalbėti su juo akis į akį, suvokti aukščiausią asmenį tokį, koks jis yra. Iš smriti sužinome ir tai, kad Vasanti Jatra Puruša Sarvėj Vaikuntha Murtaja. Dvasinėse planetose visi turi kūnus, kuriems būdingi tokie pat bruožai kaip ir aukščiausiam Dievo asmeniui. Savo kūno sandara, neatskiriamos dalelės, gyvosios esybės ir Višnu Murti ekspansijos nieko nesiskiria. Kitaip sakant, išsivadavusi gyvoji esybė aukščiausios Dievo asmens malonė gauna dvasinį kūną. Labai svarbus ir žodžiai Mamai Vamšak, fragmentinės aukščiausio viešpaties dalelės. Aukščiausio viešpaties fragmentinė dalis tai neatskilusi kokio nors materialaus daikto dalis. Kaip jau išsiaiškinome antrame skyriuje, dvasia nedaloma. Materialiai jos suvokti neįmanoma. Dvasia ne materija, kurią galima suskaidyti dalis ir vėl surinkti. Toks įsivaizdavimas šiuo atveju netinka, nes posme yra pavartotas sanskrito kalbos žodis sanatana, amžinas. Fragmentinė dalis amžina. Antros skyriaus pradžioje taip pat sakoma, kad kiekviename atskirame kūne yra fragmentinė aukščiausio viešpaties dalis. Dehinos minėtadehei. Išsivadavusi iš kūno pančių, fragmentinė dalis atkuria savo pirminį dvasinį kūną dvasinėme danguje,
dvasinėje planetoje ir semėsi džiaugsmo bendraudamas su aukščiausiu viešpačiu. Tačiau posmas nurodo, kad gyvoesybė, būdama fragmentinė aukščiausio viešpaties dalelė, yra kokybiškai ta pati viešpačiui, lygiai kaip aukso smiltis yra tas pats auksas. Yeah, this word karshati, struggling hard for existence, is Čia yra tas žodis karšati, tai reiškia nuožmiai grumasi už būvį. especially in the age that we live. Ypač šioje epochoje, kur dabar mes gyvenam. We can translate even karshati as, the experience that everyone has in this age of feeling fear, loneliness, and suffering. Žodį karšati galima dar išversti ir pridedant tai, kad taip kaip mes va čia kamuojame šitam pasaulį ir jaučiam baimę ir vienišumą, fear, loneliness and suffering. Ir kančią. And so the non-human beings, they are always in fear condition. Tie, kurie non-humans, net tie, kurie ne žmonių kūnuose, tai gyvūnai, jų baimė yra nuolatinė. And human beings, especially, the time that we live, they're really suffering from fear also. O žmonės, ypač va tokioje epochoje kaip dabar, irgi visada juos persekioja baimė. And also loneliness. Ir taip pat vienišumas. People are more and more as this feeling of loneliness. Žmonės ir labiau jos slegia tas vienišumo jausmas. Although they are surrounded by so many people, still they find themselves that they other people, they cannot understand them. Ir nors aplinkui daug žmonių, bet jie taip jaučiasi, kad niekas jų nesupranta. Even in their own in the own family, even in the circle of family. Ir net jų pačių šeimoje. Sometimes it's difficult. Kartais būna sunku. And so we feel like alone. Ir mes jaučiamės vieni. Our needs are not fulfilled, Ir mūsų poreikiai nepatenkinti. No one understands us. Nieks mūsų nesuvokia. Everyone wants to give directions and opinions and suggestions and instructions according to what they think is good. Ir visi mums duoda nurodymus pagal tai, ką jie įsivaizduoja, kad yra gerai. Sometimes we don't see the other person as an individual. Kartais nesugeba matyti, kad kitas žmogus tai yra individualybė. With a special context. Su tokiu ypatingu kontekstu. As a individual person, yeah. Individuali asmenybė. So, and suffering also. Ir kančia taip pat nuolat I mean, Vedas, they say adhyatmika, adhibautika, adhidaivika. Vedose aiškina apie tas trijų rūšių kančias, adhyatmika, adhibautika. It is not a thing that we read, but we experience, actually. Čia ne tik, kad mes skaitom, bet mes visi patiriam tas so karshati. Taigi tas karšati. Difficult, Sunki kova. Still, Lord Krishna is so merciful. Bet viešpats Krišna toks maloningas. He comes. Jis nužengia. And he expends himself in so many ways to help us in this material condition. Ir jis apsireiškia tokia įvairiomis savo apraiškomis tam, kad padėti mums. If you read the next verses, ir kitose posmuose, jeigu juos paskaityt, starting from the 12th, pradeda nuo 12. we see our Lord Krishna so merciful to us, conditioned souls. Viešpats Krišna toks mums sąlygotos sielom yra maloningas. Like he says, the splendor of the sun, which dissipates the darkness of this old world, comes from me. Jisai sako, saulės spindesys, išsklaidantis pasaulio tamsybę, kyla iš manęs. And the splendor of the moon. Iš manęs sklinda ir mėnesiena. And the splendor of fire. Ir ugnies taip pat. Are also from me, coming from me. Ir taip pat visa tai iš manęs kyla. No? Everyone everyone needs these things mentioned here, sun, the moon, the fire. Ir mums tai yra tiesiog labai būtina, reikalinga. Without those elements, no one can live. Be saulės, be ugnies, niekas So negali išgyventi. Krishna mercifully expends to help us
Ir Krishna taip apsireiškia, kad mums padėtų. According to the purport of Srila Prabhupada in the previous verse that you read, Iš to komentaro, kurį mes ką tik paskaitėm. we misuse our independence. Mes neteisingai pasinaudojam savo But nepriklausomybę. still he comes to help us. Or it's what you desire. Okay, but I need to help you, otherwise you cannot survive. Ir nors So mes merciful, no? va, taip Lord pat Krishna. neteisingai naudojamės, piknaudžiavim tą nepriklausomybę, bet vis vien jis maloningai ateina mums padėti. And then he says, text number 13, I enter into each planet and by my energy they stay in orbit. Ir 13 posme jisai sako, aš einu į kiekvieną planetą ir mano energijos dėka jos neiškrypsta iš orbitos. I become the moon Aš tampu mėnuliu and thereby supply the juice of life to all vegetables. ir gyvybės įvais maitinu visas We daržoves. need vegetables to survive. We need, the moon, we need so Krishna expands himself mercifully to Mums reikia iš tų daržovių, visų žodžių reikia to mėnulio, kad jos And then būtų, kad mes text galėtume gyventi. text 14 he says, I am the fire of digestion Ir Krishna maloningai in the bodies of all living entities. išsiskleidžia taip ir And I parodo. join with the air of life. Outgoing, okay. Aš virškinimo ugnis visų gyvų esybių kūnuose Outgoing and incoming ir kartu su to įkvėpimu digest bei the four iškvėpimu. kinds of foodstuffs. Ir kartu su įkvėpimu ir iškvėpimu gyvybės oru aš virškinu 4 There's a rūšių. saying explained that we are what we eat. Yra toks posakis, ką It's mes not com- esame tai, ką valgome. It's not completely true. Ne visiškai teisinga. We are what we digest. Iš tikrųjų mes esam tai, ką mes suvirškinam. Because whatever healthy food we can take, if we cannot digest, it becomes poison actually. Nes kad ir kokį mes ten gerą maistą valgytume, jeigu nesuvirškinam, tai So we are what we taps nuodais. digest. Taigi mums reikia suvirškinti. And the Lord is coming in the fire of digestion, just to help us. Otherwise we couldn't survive. Ir So merciful Lord, Ir viešpas apsireiškia šito virškinimo ugnies pavidalu, kad mes galėtume egzistuoti. Isn't it? Incredible. So according to Ayurveda, all the problems, all the sicknesses comes from bad digestions. Ir pagal Ayurvedą tai visos lygos prasideda nuo blogo And suvirškinimo. then transforms into toxins. Ir tada tas nesuvirškinas maistas tampa toksinais. And then they concentrate on the organ that by karma is weak for us. Ir tada tie toksinai susikaupia tame organe, kuris pagal karmą yra silpniausias mūsų kūne. And then it transforms the healthy cells due to the contamination of this contact of this contaminated waste that the body cannot expel. Then the healthy cells become unhealthy cells. Ir tos sveikos ląstelės, kada ten prisikaupia tų visų nešvarių toksinų atliekų, tai jos tampa ligotomis. This is a mantra that the impersonalists, the non-dualists, or the Advaitavadis, they chant. Yra tokia mantra, kurią kartoja impersonalistai, Advaitavadžiai, monistai, žodžiu, prieš valgydami jie kartoja. We have a different mantra. Pas mus yra kita mantra. Sharira Vidyajal. Va šita. This is a special mantra to wake everyone up. Tai yra tokia ypatinga mantra, kuri visus pažadina. In ISKCON we have also another mantra that, relaxes O kita us. mantra visus nuramina ir atpalaiduoja. You know which mantra is? Om Namo. Om Namo. Šita kita Om mantra. Namo. Everyone started. Sharira Vidyajal. Yeah! It's time for life. And then Lord Krishna says in text number 15. Excuse me, and what was the mantra of this impersonalist you didn't tell? This one. Which one? Aham Vaishvanaro Bhutva Praninam Deham Ashritaha Pranapana Samayukta Pachamyanam Chaturvidam. Čia pasirodo, atsiprašau, aš nesupratau. They chant this one and also one from the 4th chapter. Šitą mantrą iš 14 skyriaus, kurią ką tik apie virškinimo ugnį skaitėm, šitą jie kartoja ir dar vieną posmą iš 4 skyriaus.
Oh, by the way, I want to say something. Kai ką noriu dar pasakyti. That the deities are so nicely taken care of. Kad dievybėmis rūpinamasi taip nuostabiai čia. I had the opportunity of rendering some service, simple service, Turėjau galimybės on pasitarnauti Friday, no? Friday? penktadienį. Friday. And I could see everything so clean, everything so, order, levels everywhere. Taip, viskas švaru, This is tvarkinga, not visur easy parašyti thing to find, užrašai. They're so beautiful. There's so much devotion here, actually. Labai gražu, labai daug it's incredible. atsidavimo čia, nuostabu. And prasad, and also, and I had opportunity to take out all these, how do you say, Pins. These Pins? pins. There were so many, in a small crown, so many, So the devotee that made the decoration of the deity in the morning, so much devotion, so the Lord could feel, like when the devotees they come, then the Lord is so Ir magnanimous. Prabhu turėjo tokią tarnystę, žodžiu, padėjo darbužėlis tvarkyti ir iš turbano išminėjo tos visus, žodžiu, papuošimus ir sakė, ten tiek tų smegtukų. Turban so small. Toks mažytis tas turbanas. In Lisbon we have big There's so many people. What is going on here? Jisai ten krapštysi tais smegtukai, sako, tai kiek tas baktas įdėjo ten pastangų ir meilės, kad gražiai viešpats atrodytų. So much. And the prasad and also the sweets, cookies, so much devotion here. Labai daug atsidavimo čia. When the Lord is nicely served, so everything is auspicious. Ir kai viešpačiui taip puikiai tarnaujama, viskas yra labai palanku. The sign that something is going wrong is that the devotees they don't feel inspired to serve the Lord. Ir požymis to, kad kažkas netvarkoja, jeigu baktai neturi įkvėpimo tarnauti Or they serve in a viešpačiui. neglectful way. Bili kaip tarnauja tam. But because everything was so clean and so nicely decorated, the altar, the deities like that, we could feel the presence of Bhakti Devi there, Ir kadangi iš tikrųjų čia viskas taip labai gražiai švariai tvarkyta ir galima justi tą Bhakti Devi buvimą. Yeah, so there's another verse also in the 4th chapter that they maybe we don't need to go through, but anyway, just out of curiosity, okay? Tiesiog iš smalsumo tas posmas 4 skyriui. Because once I was in a meeting in the Yoga Day in Portugal. Vieną kartą buvo tokiam sueigoj, tokioje yoga dienos With Portugalijoje. Yadunandana Swami Maharaj representing ISKCON. Ir tenai Yadunandana Swami Maharaj pristatinėjo ISKCONą. And there was some Mayavadi sannyasis also there. Ir ten buvo Mayavadžių sanyasiai taip pat. And so they were chanting this mantra. Jie va What's tokią the word? mantrą. Brahmarpanam Brahma. Which yeah, this one. Brahmarpanam Brahmahavir Brahmagno Brahmana Hutam Brahmaiva Tena Gantavyam Brahma Karma Samadhina. They were chanting this mantra. Jie kartoja va tokią mantrą. 24 čia posmas. Brahmarpanam Brahmahavir. This one is 24. 424. To read the translation? You can read the translation. Vertimas. Visiškai paniręs į Krišno sąmonę žmogus būtinai eis į dvasinę karalystę, nes jis visiškai atsideda dvasiniai veiklai, kurioje ir aukojimas yra absoliutus ir tai, kas aukojama, yra tokios pat dvasinės prigimties. Yeah. What about the translation here? Prabhupada translate about the Krishna consciousness. Probably Mayavadis understand differently, isn't it? They understand differently, but Prabhupada understands the right way. You know why? Because it says here, Brahmarpanam, no? Arpanam, contribution. Contribution, they say, is to Brahman. Brahmarpanam, čia jie impersonalistai supranta, kaip ta Brahma yra kaip Brahmanas. But then Shri Krishna mentions in the 9th chapter to whom should this arpanam goes. Bet 9 skyriui Krishna paaiškina, kam eina ta arpana indėlis. 9:27.
Yad karoshi, yad ashnasi, yad jovoshi dadasi yad tapasi sekontaya, tat kuružu madarpanam. You can translate, yeah. It's arpanam. Arpana is to Lord Krishna. Specify here, you know. Okay. So we're talking about so I was talking about what? Krishna is so merciful, he gives us Oh yeah, right. so many things that we need to live. Yeah, right. Thank you. And you said they After justify. 65, I tell. So yeah, and then Lord Krishna in the 15 text of the 15th chapter is a very famous one. Ir taip pat šitam 15 skyriui yra labai I am seated in everyone's heart, labai svarbus 15 testas. and from me come remembrance, Aš esu kiekvieno širdyje ir iš manęs kyla atmintis, knowledge, and forgetfulness. žinojimas yra užmarštis. By all the Vedas, I am to be known. Visos vedos yra tam, kad Indeed, I am the compiler of Vedanta. Aš esu visų vedų pažinimo objektas, iš tikrųjų aš Vedanto sudarytojas ir vedų žinovas. I'm the knower of the Vedas, yeah. Nice. So Krishna says here that I'm situated in everyone's, Krishna is situated in everyone's heart. Čia Krišna sako, kad jis yra kiekvieno širdyje. It's come remembrance, Ir iš jo ateina ta atmintis, knowledge and forgetfulness. žinojimas ir užmarštis. So when we are challenged in life, you know, in our life, when there come some challenges, Ir kai mes susidurim su iššūkiais gyvenime, Lord Krishna makes us remember Krišna suteikia mums sugebėjimą prisiminti, that the material nature is not our place. kad šita materiali gamta tai nėra Everything mums is skirta vieta. temporary. Viskas čia vis tiek laikina. It's full of duality. Ir pilna tų dvilypumo. No, it's like the place where they provide medicines Yra in India is called Aushadilaya. ta vieta, kur vaistai duodami žmonėm vadinama Aushadilaya. Aushadilaya, yeah. Ganeshi Aushadi, right? There's a medicine. Tai yra vaistai Aushadi. Aushadi means medicine. There's a song by Bhaktivinoda Thakur mentioned this word. Ir šitas žodis Džip džago, paminėtas Bhaktivinoda Thakuro giesmė Džip džago. And there's a place where they give food. Ir ta yra vieta, kur duodamas maistas. It's called Bhojanalaya. Bhojanalaya. ISKCON temple is a Bhojanalaya. Ir Iskono šventyklos yra Everywhere Bhojanalaya. is the devotees are famous for giving prasada. Ir Bhakti jau pagarsėjo, kad Any dalina function prasadą. has to be prasada. Bet koks įvykis, kažkokie apeigos ir turi būti dalinamas This is prasadas. one of the sad things in Portugal. There's a holy place for the Catholics called Fatima. Did you hear about Fatima? Turbūt girdėjot, Portugalijai tokia garsi katalikų piligrimų lankoma And vieta many yra pilgrims, they Fatima. come walking for 200-300 kilometers. Ir Isn't piligrimai it? ateina tenai, eina You see pėsčiomis them 200-300 walking like kilometrų. Have you been there? Really? You liked? A beautiful place, isn't it? Graži vieta, ar ne? Fatima is very mystical place. Full of good energy, yeah. Labai mistiška. I like to go there and distribute books. Man patinka ten knygas platinti. Nice place to distribute books. Gera vieta knygoms People there are platinti. so pious. Žmonės tokie yra dorybingi. They really nice. And so they come and they don't give food to the pilgrims. Ir ateina tie piligrimai, nieks jiem maisto neduoda. They have to go to the restaurants, Turi eiti į pay a restoraną, lot of money. mokėti pinigus, I mean, they should invite the devotees turėtų baktus to cook for pasikviesti, the pilgrims, you know. kad pagamintų They make all prasadą kind of piligrimams. samosas and pakoras and Va, lassis samosų, and pakorų, all these lasių. things, no? Famous ladus.
to give some extra energy. Būtų ladų, kad daug They energijos don't give būtų. anything. Nieko jie So, neduoda. do you see any? Kokie? No one is providing food for them, you know. But the devotees, they provide. No? Bhojanalaya, you know. Bet bhaktai In the material world also, the material world also has a name for that. Ir materialus pasaulis turi tokį They provide something also. pavadinimą, The material kuris world provide dukkha, Dukalaja. dukkanalaya, O materialus pasaulis yra vieta, kur Dukalaja. dalina kančias, tai the place of Dukalaja. suffering. Kančių vieta. The material world is like that, you know. Toks jau jis yra. But this is a reminder for the Lord, you know. Bet Sarvasaham shari nevistos matasmriti ganam apohanam cha. Bet viešpas suteikia tą atmintį. So it is a remembrance of the Lord to help us. Go. Ir jis primena mums, kad It's padėtų not our mums. place. Eik, ne tavo čia vieta. And then also the Lord mercifully will help us to forget Ir taip pat viešpas maloningai padeda mums pamiršti. the impressions from previous enjoyment in the material life. You know. Pamiršti tuos įspūdžius iš tų savo malonumų, kuriuos mes Because these are the patyrėm. these are the impediments, these Yes, they are samskaras, the impediments for us to go forward in spiritual life. Nes tai yra kliūtis mums eiti prieki dvasinio keliu. We want to introduce new samskaras, spiritual samskaras. It has to be with the spiritual life. We want to introduce in our life. Mes norim savo gyvenimą įskiepyti tas naujas samskaras, kurios mums padės But these dvasiškai old gyventi. samskaras, they show up once in a while. Hey, I'm here. Bet kartais If you tos need senos me, I'm samskaros- still here. Išlenda, mes vis dar čia. Don't forget me. Nepamirš mūsų. I can give you some enjoyment. Oi, duosiu tau malonumą. Special when we have some challenges in spiritual life. Sometimes happens. Ypač At kai least with nutinka me. kažkoks iššūkis dvasiniam gyvenime. Then the samskaras come and they Ir samskaros ten dress themselves subėga, beautifully. gražiai apsirengia. I'm here. Mes čia. Remember me? Atsimeni mane? I'm enjoying. Oi, kaip mes ten mėgavomės. Try again. Vėl A little pabandyti. bit. Trupučiuką. Then we'll see. Ir pažiūrėsim. Then you turn to your spiritual life, this Krishna consciousness movement. Ir ten, žodžiu, tas If you don't pamiršta like, savo sunkų if you gyvenimą, savo don't Krišno like sąmonę. what I provide to you, Jeigu tau patiks, ką aš tau galiu pasiūlyti. yeah, and then the devotee think that's true. I mean, yeah, I was so happy before meeting this Krishna consciousness Ir people. tada baktas galvo, nu iš tikrųjų, aš toks buvau visai laimingas. These kaip Hare prieš- Krishna people that messed up my life. Susitikau su tais baktais, mano visą gyvenimą That's sugadino. I was so young, so simple, so Buvau toks innocent. jaunas, toks naivus. And they really messed up my life, you know. Ai, man vis sumaišė viską. I should try again. Vėl turėčiau You know, pabandyti. they say like, and then, and Ir then we tada? try, and then Ir tada the gaunu. spirit, and then what you know, these fancy, well decorated remembrances, then they lose their attractiveness. They become like putana again. Ir, nu, žodžiu, čia viešpaties malonė, tai tos senos samskaros vėl praranda patrauklumą They show ir their pasirodo kaip tikrą savo veidą. A tokia real nature. ragana. Yeah, I'm here to catch you. Very moment. Kaip noriu aš čia pagauti tave. So this is the problem. So Lord Krishna mercifully, allow us to, forget about everything, Ir viešpas Krišna maloningai leidžia mums pamiršti tas visas Just dedicate malonumas. our saviam. time to, this, whatever we have, dedicate, whatever we need, just dedicate to our Ir spiritual life. kiek laiko Concentrate, turim, tiek skirti dvasiniam gyvenimui, Concentrate. susitelkti tai. And share the message of Krishna consciousness to people. Help us a lot, Ir taip pat, jeigu dalinamės tą Krišna sąmonės žinią su žmonėm, tai mums labiau padeda. Even if we are not able to, present the knowledge to people on a direct way, we can assist other people.
Jeigu net Other devotees doing nepavyksta that, mums you know. tiesiogiai pristatyti Krišnos sąmonę kitiem, tai mes galim padėti tiems, kurie tai daro, kitiem bhaktams. Yeah, and these help us to understand why we are here, still Tada here in padės Krishna mums suprasti, consciousness. kodėl aš esu vis dar Krišnos sąmonės judėjime. Yeah. I remember I was once distributing books in a small village in the north of Portugal. North of Portugal, people are very pious. Ir They are not so prisimenu, pious as Lithuanian people, but they are very pious. vienas iki prisimenu, kai platinau knygas Šiaurės Portugalijoje, kažkokie miesteliai, ten žmonės pakankamai dorybingi, netokie kaip Lietuvoje, bet And I was visi distributing small books that we have. mažas Prabhupada's knygelės. books. We have a Prabhupados. lot of them, like 13 different. Turim daug titles of rūšių, small apie book. 13 rūšių mažų knygelių Prabhupados. The devotees we depend on Brazilian printing. Ir So mes the devotees, priklausomi nuo Brazilijos They spausdinimo. printed a lot of different titles. Prispausdino daug įvairių pavadinimų Or knygų. sharing the books to people. Ir mes. And I came across to this young boy. Ir He was a fireman. Fireman, sutikau no? tokį jauną vyruką gaisrininką. Firefighter. He was like, a small, seated like that, watching, Sau The ramiai sense objects. sėdėjo, going on. dairėsi aplink. And I present the book and said, what's Pasiūliau that? knygą, jis sako, kas čia? Like, you don't disturb me, please. Prašau, netrukdyk man. Enjoying life, Ramiai džiaugtis Come with gyvenimu. this, religious books. Su tom religiniam knygom. What's that? Kas čia dabar? That these books talk about the fire that everyone has in their own hearts. Ir aš sakau, o čia tose knygose aprašyta ugnis, kuri liepsnoja kiekvieno širdyje. And not much, no matter how much water you put, you try to, you cannot extinguish this kind Kad ir of kiek tu fire. ten pilsi to vandens, tu tos ugnies neužgesinsi. So this talks about a solution for our internal fire, Čia yra anguish, depression. sprendimas, kaip užgesinti tą vidinę depresijos kančios ugnį. And the boy became like this. Virgas surimtėjo iškart. What do you want more here? Ką čia Give me dar that. turit parodykit? I need these books. Man reikia šitų It's for knygų. me. Čia man. I'm in need of these books. Iš tikrųjų man ten So viskas. everyone is in need of these books. Ir iš tikrųjų kiekvienam reikia knygų. Like this, Lord Krishna said, Mama evan so jiva loke, jiva bhuta sanatana, mana shashtanindrani, prakriti karshati. People are struggling hard with the senses, six senses, including of the mind. Čia kaip šitam posme, kurį skaitėm ir pasakyta, kad žmonės nuožmiai grūmėsi su su tom 6 juslėm ir protu. So, people are in need. So we should share the knowledge as much as possible. Todėl žmonėms reikia It helps a lot. šitų žinių ir todėl turim dalintis I was jomis. thinking of, because Mataji's name is Dan Kelly, no? Dan Kelly? I was thinking of telling a story, okay? Taip. Because today all this spiritual program is dedicated to Mataji's mother. Kadangi šiandien programa skirta Matačias Danakėlė mamai, All the mamos benefits that we garbei, get from here, we give. visą naudą, everything kurią to mes Mataji, iš to gauname, mes atiduodam, dovanojam jai. So there's a nice story that I heard from Indradimna Swami. Tokia nuostabi Probably istorija, all of you papasakosiu, kurią girdėjote iš Indradimna Swamio. But Galbūt jau anyway, ją I'll girdėjote, tell anyway. visiems Okay? papasakosiu. So there was a queen Buvo karalienė some time ago, some centuries ago, prieš kelius šimtus metų. and her name was Saurangi, Jos vardas buvo Saurankė. and she was the queen of Kashmir. Buvo Kašmyro karalienė. So they were the king and queen, okay, the Saurangi. Karalius And she ir was a little karalienė. bit like, sometimes happened that we were a little bit bored, and so it was Truputį like nuobodžiavo relaxing, vieną like kartą, She was ilsėjosi. relaxing on a couch, and some of her assistants were nearby, Gulėjo ant sofos, ilsėjosi ir buvo šalia tarnaitės. and she said, "Please tell me some story, entertain me.
I'm a Ir little sako, bored. karalienė sako, man nuobodu, papasakokit It man happens kokią istoriją, sometimes, pralinksminkint mane. It happens, no? Būna kartais. No, we're a ne? little bored. Tell me Truputį some story. nuobodu, papasakok istoriją. So this assistant, the servant, Šitas tarnas, she was a Vaishnavi. tarnaitė, tai yra, buvo He vaišnavė. said, yes, my lady, I will tell you a story about a prince. Gerai, sako, mano ponė, aš papasakoju istoriją apie vieną princą. About a prince, no, about a coward boy Apie piemenėlę. that was in love with a princess girl. Kuris įsimylėjo princesę. And that arose curiosity of this queen. Karalienė iškart susidomėjo. And they say, oh, really? So O, tell me, tikrai? tell me. Nu, papasakok. So this Vaishnavi, this assistant, this servant, start to talk about the pastimes of Dangat with Lord Krishna and the gopis. Ir tada ta vaišnavė pradėjo pasakoti apie istoriją apie Krišną ir Gopės, apie And the- Damgat. Dangat, yeah, Mm. is where Lord Krishna approached the gopis to tax their goods. Kur Krišna, You know žodžiu, the story, Famous story, no? And the place ta is called istorija, kur Dankeli. Krišna pareikalavo mokesčių iš piemenaičių. You Iš know gopių. the story? You should know. So the gopis, they were going different places to sell their goods, and Lord Krishna would come and said, I am the son of the king, and you should pay taxes here. Mm. Ir ten Gopės turėdavo eiti parduoti tos pieno produktus ir Krišna ją sustabdydavo ir sakydavo, aš karaliaus sūnus, prašau man mokėti mokesčius. There's a place like that in the Varshana area, isn't it? Šita vieta yra Varšanos Yeah. rajone. And it's called Dankeli, no? Dankelė. Vadinasi Dankelė. And so the Vaishnavi start to tell the story of Ir ta Lord Krishna and the vaišnavė gopis. pradėjo pasakoti karalieniai istoriją apie Krišną ir Gopės. And she became very attracted. Ir to karalieniai labai patiko. And day after day, she would tell me the same story. Ir diena po dienos the sakydavo, coward dar boy. papasakok man šitą istoriją, dar papasakok. And then at a certain point, she became so attached to the story, she wanted to go and see the place. Ir galų galiai jinai taip prisirišo prie tos istorijos, kad nusprendė, kad jai reikia ten nuvykti ir pamatyti tą vietą. I mean, there was no Ryanair flights, no Tada nebuvo nei Ryanairo, nei EasyJet or SpiceJet or nebuvo Indigo. Indigo nebuvo. You had to go, Reikėjo pėsčiom. And plus, she was the queen. The king wouldn't allow her to go because so many kilometers from Kashmir to Vrindavan. Ir dar be to jinai buvo karalienė, jų karalius neleistų jos keliauti kažkur tai iš Kašmyro į Vrindavaną. But once she was so anxious to see the place, once she left from a private door, she just left in the middle of the night. Ir bet jinai taip norėjo pamatyti, kad tiesiog vieną naktį paėmė ir paspruko. She took some servants Pasiėmė tarnus su and savimi this Vaishnavi also, ir tą vaišnavę pasiėmė and she went to Vrindavan. ir nuėjo Vrindavaną. And then when she arrived Vrindavan, she asked some sadhus there, Ir kai nuėjo Vrindavaną, paklausė sadų, where's this place, Dankeli? kur ta vieta Dankelė? And the sadhus were like, why were we asking? Because she was dressed as a queen. Nes jinai buvo apsirengus kaip karalienė You ir can imagine, tie sadų nustebo, Silk clothing, šilkais ten ornaments everywhere, išsipuošus auksu, palanquin. ant palankino assistants, sėdinti, čia tarnai. With Sadų this atrodo, tai kam, kodėl čia klausė tokio dalyko? And then, who are you? They ask, who are you? Ir tada paklausęs, kas jūs tokia esat? And she said, she answered, actually, I'm no one. Ir karalienė pasakė, iš tikrųjų tai aš niekas. I'm just a lost soul. Aš tiesiog pasiklydusi siela, But I want to see that place. bet labai noriu pamatyti tą vietą. And because they saw that this lady is very sincere, so they said, this way you go, this like that. Ir kada sadų pamatė, kad ta moteris labai nuoširdi, tada jie parodė į kelią. And when she got there, she came out of the palanquin, she started to dance.
Ir jinai nuėjo tenai, nulipo nuo palankino ir pradėjo šokti. All the ornaments, all these, clothings, they were falling on the floor. Ir pametė net visus papuošalus savo tosius apdarus. And then she stopped dancing. Ir paskui jau nustojo šokti. And then she didn't want to, she didn't bother to pick up the ornaments. Ir net nesiruošė susirinkti savo nukritusių papuošalų. And what she did after is that she, changed her royal dress for very simple dress. Ir tada į savo karališkus drabužius pakeitė į labai paprastus tokius sadvi vaišnavės drabužius. And then she started to do a special service. Ir pradėjo tokią ypatingą tarnystę daryti. You know what service she started to do? Gal žinot kokią? Can you? Everyone knows? Chanting japa. Yeah, chanting japa also. But service with Karmendriya. She started to sweeping the parikram marg around Govardhan. Ji pradėjo šluoti parikramos kelią aplink Govardaną. She got a broom. Susirado šluotą. And every day she was going and sweeping. Ir kiekvieną dieną šlavė tenai. Incredible, no? Nieko savo. And she was chanting rounds most of the time, and the parts of the parikram marg she was going around. Sweeping like that. Ir jinai dar ir kartojo šventus vardus ir paskui. And at a certain point she was becoming old like that. Ir galų galiai jinai paseno. And then she was doing that. Ir vis dar šlavė. Ir paliko kūną. And because everyone was recognizing her as such a wonderful Vaishnavi, so they put her in samadhi. Ir kadangi visi suprato, kad jinai nuostabi yra vaišnavė, ją palaidojo samadhi. And then you know what they put with the instrument? Which the instrument they put with the Ar žinot, kokį instrumentą padėjo? They put a broom. The broom. Ir padėjo, ir į tą samadhi įdėjo ir jos šluotą. Because that was the instrument that she expressed her love for Krishna. Nes tai buvo jos instrumentas, su kuriuo jinai išreiškė meilę Krishnai. So I have a question. Tai dabar klausimas. To all the exalted Vaishnavas and Vaishnavas here. Which instrument, if you were placed in samadhi, which instrument you would like to be with? Mobile phone. Klausimas yra, jeigu jūs į samadhi laidotų kokį instrumentą, kaip galvojate, dar galėtumėt padėti su savim kartu? Which instrument would you be, how do you say? Srimad Bhagavatam? Okay, Srimad Bhagavatam. No. Computer, okay. Computer. Japa. To do service, computer, yeah, it's true. Yeah, nowadays. But what about internet, Internet. No. What about you, Prabhu? Japa, Mala. Okay, nice. What else? You know that there are some samadhis in Vrindavan. Ar žinot, Vrindavane yra samadhi? That inside of a samadhi there's like a pot and this utensil to, because the devotee was expressing their love for Krishna, cooking for Krishna. Pavyzdžiui, yra tokių samadhi Vrindavane, kur yra tiesiog puodas ten su kažkokiu samčiu ir tai buvo tas Vaišnavas, tai reiškia savo meilę Krishnai. Yeah, there's no limits. You can, concentrate in oneself and do our service for the Lord, and you attain perfection by our Guru Maharaj's mercy, by the Vaishnava's mercy. Yeah. Tarnystė neturi jokio apribojimo, mes labai įvairiais būdais galime išreikšti savo meilę ir siekdami nurodymai savo dvasinio mokytojo. So come again to this special month, Purushottam month. Dabar grįžtant prie to ypatingo Purušottamos mėnesio. Yeah, in this particular verse that we chanted. Ir šito ypatingo posmo, kurį kartojam. Govardhana Dharam Vande. Govardhanam Dharam Vande. Gopalang Goparupinam. Gotulotsavam Ishanam Govindam Gopika Priyam.
Very beautiful, isn't it? Labai gražus posmas. We can say this mantra everywhere we are. We can Galim read, kartuoti we šitą can mantrą visur, kur einam. decorate my heart, and then every day Papuoš mūsų širdį. everything is there. Viskas labai palanku. Okay. Any questions or comments? I Ar will yra stop kažkokių you until klausimų ir 1:30. komentarų šiuo Yes. metu? Which would you would take to your grave? Me? Yes. Prabhupada book. It's good Prabhupada book. Some Prabhupada book. Čia klausimas buvo, ką įsidėtumėte į savo kapą. Tai Prabhu sako, Prabhupados knyga, which one? Which book? Any book. Bet kurią Any Prabhupados book is knygą. nectar. Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, whatever you are more attached. Bhagavad Gita is a beautiful book. Labai graži Bhagavad Gita ar bet kurią kitą knygą. Yeah. Any more questions, comments? Me and my family, we are very thankful. You, my mother is blessed very much by attending you her funeral yesterday, Oh, yeah. and Nityananda Prabhu and Mataji Yadavi, Mataji Ashoka Manjari and Mataji Shilavati. We are thankful very much. And we are thankful for today's program and results for my Yeah. mother. Yeah, right. And we hope that her future will be nice Yeah, and auspicious, yeah. spiritual and very, very good Vaishnav. Yeah. She had a very pious face, you know. You can see her smile, her very pious. Išversiu. Yeah. Aš labai esu dėkinga lektoriui Nityanandai Prabhu ir Dhruvanandai Prabhu, Mataji Yadavi, Mataji Ashoka Manjari, Šilavati už dalyvavimą vakar mano mamos ir Vašanarani močiutės laidotuvėse. Ir labai dėkoju šios dienos programą ir paskirimus visų dvasinių rezultatų mano mamai. Ir tikiuosi, kad jos ateitis yra tikrai labai šviesi, gera ir kad ji bus vaišnavė. Dar kartą labai dėkoju ir lenkiuosi. And then we were, as I say, we were seeing the different photos, no? The Mes different vakar photos in ten buvom ir matėm tokį kaip in the slaišų. no, small child also like that. You know, Mažytė, she had paskui married a husband. suaugusi, Then you as a child also. paskiau Danakėlį mažytė. And there was a river on the back. Aha, ir ten buvo No? toks didelis langas ir matėsi upė. Giants here, these namunas. And then I was thinking actually, you know, seeing these different photos of Nanda Kelly's Mataji's Danakėlį. mother. Ir ten žiūrėdamas į tas nuotraukas Danakėlį mamos. And that you know, while we are in our body or we are nearby our family members, we don't see the how do you say, the changing of bodies, you know, because it goes so slow, isn't it? Ir aš taip galvoju, kad vat, kada mes esame We šalia cannot, savo artimųjų, mes nepastebim, kaip keičiasi tie kūnai. in the different photos we could see, oh, this mother with 25 years old or 20, then another with 40 years old. Čia matom, like pavyzdžiui, that, vieną you know. nuotrauką 25 metų maždaug ta mama, paskui jau ne 40, jau dar vyresnė. The same thing with the river also. Ir tas pats su upė. I was looking at the river, and the river was going swiftly. Ir mačiau, kad ta upė teka greitai. It's the same river, Ta pati upė. the same name, Tas pats but vardas. different water. Bet vanduo jau But we kitas. couldn't perceive. Bet mes net Isn't nejuntam, it? kad taip yra. The current of the river is very swift. Labai greitas srovėtos And upės. the water, 1 second is not the same. The water Ir of už sekundės tai jau nebe tas pats vanduo, kur buvo. it's changing all the time. Visą But the laiką same kinta. name. No, the same. What's the name of the river? Neris. Huh? Neris. Neris. Mm. The same name,
And isn't Tas it? vardas kaip ir išlieka, bet vanduo jau visai kitas. So the same thing also with our body. Su mūsų kūnu lygiai tas pats. We are the same person, but always Tas in pats change, asmuo, always in change. vardas always tas in change. pats, bet visą laiką It's keičiasi. incredible. We don't stop. Neįtikėtina. Every time we have a new body, new cell, Visą laiką other cells kažkas that kitaip go tenai. Tai go out of viena our ląstelė body. išnyko, kita atsirado. Incredible, isn't it? Nuostabu. But there's one thing that we are the spirit soul. Bet yra vienas dalykas, kuris yra pastovus, tai dvasinė siela. Yeah, one thing that we learn as a Vaishnavas and Vaishnavis is that death is not the opposite of life. Ir kaip Vaišnava ir Vaišnavės mes išmokstam vieną dalyką, kad mirtis tai nėra gyvenimo Death is priešingybė. not the opposite of life. Nėra priešingybė gyvenimo. Death is the opposite of birth. Mirtis yra gimimo priešingybė. This is a good mantra that I tell people. Yra tokia gera mantra, kurią žmonėms sakau. This book tells that death is not the opposite of life, it's the opposite of birth. And first of all, they don't understand. Ir What? aš žmonėm va taip tokią mantrą sakau, kai platinu knygas kartais. Mirtis nėra gyvenimo priešingybė, Think tai yra about- gimimo priešingybė. Ir jie ką? Nu, vat sako, Especially pagalvok. this book, Coming Back. Ypač ta knyga It's a very good book to distribute. Do you have grįžtant atgal. We have this book? Ar turi No? tokią? Ne. It's a very good book to Lietuviškai distribute neturiu. also. Especially in these particular moments, everyone is a little sensitive, Ypatingai receptive. tokiais momentais, va, kaip artimųjų netektis, žmonės tokie But we jautresni. know that, yeah, we are not this body. Ir mes juk žinom, kad nesam šie And the kūnai. person is somewhere else. Kad tas asmuo yra kažkur. Nieko jam Any neatsitiko. more questions, comments? Gal dar kažkokių klausimų ir komentarų yra. Srila Prabhupada ki jai, Jai. Srimad Bhagavad Gita ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna, brangus atsidavę, reiškia, čia matote mūsų šitą nuotrauką, tai yra mūsų Matadžės Dana Kelly ir jos dukters Varšana Rani, Matadžės mama ir senelė. Tai yra tokios mūsų labai nuolankios ir atsidavusios ir ištikimos bendruomenės narės, kurios vakar palydėjo savo mamą ir senelę į paskutinę kelionę. Ir šios dienos, kaip girdėjote, programa, paskaita buvo skirta rezultatai tos paskaitos tai progai, taip ir mūsų kirtaną pašvęsime šitai progai. Prašome palinkėti visiems, pabūti mintimis kartu, palinkėti geros kelionės šiuo atsidavusiu močiutei ir mamai. Ir taip pat dar noriu paprašyti jūsų visų, kad tą pačią progą pasiekia tokios žinios, kad mūsų dar vienas brangus atsidavęs Vaikuntanatha Prabhu yra labai sunkios būklės. Ir taip pat jo artimieji prašo pasimelsti už jį, kad jo
Žodžiu, pasimelskime, kad vienai sielai būtų gera kelionė, kita siela, kad dar galėtų pabūti su mumis. Hare Krishna. Yra grėsmė. Jisai buvo ligoniniai, jam labai pablogėjo, užvakar labai pablogėjo, kad net sąmoningumą prarado. Išvežė ligoninę, bet vakar sugrįžo liktai atgal. Atsiprašau, nesugrįžo, tik tai tiek, kad atsigavo, kaip sakant, vakar atsigavo. Jo. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Nitai Gaura Chandra Shri Nitai. Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai. Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai. Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai. Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai Jaya Gaura Nitai. Gaura Nitai Gaura Nitai Gaura Nitai Jaya Jaya Gaura Nitai. Namo Vishnupadaya
Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna,
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Shri Nitai. Jaya Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Shri Nitai. Jaya Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Shri Nitai. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Gurudev, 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 Jaya Jaya Gurudev. Shri Nitai Gaura Chandra ki, Srila Prabhupada ki. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Privrajaka Stotra Sata Shishima Tridandi Goswami Abhaya Charana Navinda Bhakti Vedanta Swami Maharaja Srila Prabhupada ki. Iskon Bibiti Koreya Acharya Srila Prabhupada ki. Shri Guru Parampara ki. Sad Goswami Prabhu ki. Ananta Koti Vaishnavrinda ki. Namacharya Srila Haridas Thakur ki. प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वसदि गौर भक्त वृंद की श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंद राधा कुंद गिरि गोवर्धन की श्री वृंदावन धाम की श्री मायापुर धाम की श्री नवदीप धाम की श्री जगन्नाथ पुरुषोत्तम धाम की तुलसी देवी की भक्ति देवी की यमुना माई की गंगा माई की जगन्नाथ स्वामी की गौर प्रेमानंदे Šilos Prabhupados knygų spausdinimui, platinimui ir studijavimui ki, Šri Harinama Sankirtana Yagya ki, Mataji Laimutė Petronėlė ki, Vaikuntanatha Prabhu ki, garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems, garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems, garbė visiems susirinkusiems atsidavusiems, visa šlovė Šri Šri Guru ir Gaurangai, visa šlovė Šrilai Prabhupadai.
Namaste Narasimhaya. Namaste Narasimhaya. Pralada Lada Daine. Hidanyakasipo Bhakta. Silatanka nakalaye. Ito Nrsimha Parato Nrsimha. Yato yato yabitato Nrsimha. Bahe Nrsimha Hridaye Nrsimha. Bahe Nrsimha Hridaye Nrsimha. Narasimha Madin Sharanam Prapade. Avakarakam Malavare Nakam Adbhuta Sringam Lalita Hiranyakashipu Tanuvringam Keshavadita Narahari Rupa Jai Jagadisha Hare. Jai Jagadisha Hare. Jai Jagadisha Hare. Shavadrita Narare Rupa Jaya Jagadisha Hare. Jaya Jagadisha Hare. Jaya Jagadisha Hare. Jaya Nrsimha De, Jaya Nrsimha De, Jaya Nrsimha De, Jaya Nrsimha De. Jaya Lakshmi Nrsimha, Jaya Lakshmi Nrsimha, Lakshmi Nrsimha, Jaya Narari. Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. श्री लक्ष्मी सिंहदेव भगवान की जय। श्री प्रहलाद महाराज परमहंस की जय। इत्ताय गौर परमानंदी। जय।
Hare Krishna, brangus atsidavę. Ačiū visiems, kurie lankotės mūsų programuose. Ačiū, kad ateinate, dalyvaujate, prisidedate prie šventyklos gyvenimo. Truputį dėmesio minutę dar paprašysiu jūsų. To jau bus mūsų šventinė programos dalis. Prasado dvasinio maisto, prasado pagerbimas. Noriu pasakyti, kad reiškia Mataji Dana Kelly ir jos dukra Varšanarani Mataji, jos paukojo šios dienos fystui, prasadui. Ir prasadas taip pat, kaip ir visa programa, bus skirtas, paminėkim jų mamą ir mačiutę, išėjos išėjimo progą. Ir palinkėkim mūsų taip pat, mūsų brangiam Vaikuntanatui pasveikti. Šiandieną prasideda mūsų festivalis, vasaros Vaišnavų festivalis. Kas turite galimybę, galite išvykti šiandien ar kitą dieną. Nepraleiskite progos. Oficialus atidarimas festivalio nusimato rytoj. Rytoj bus ryte Dirašantos Gosvamio iniciacijos. Rytoj bus Bhakti Čaitanijos Svamio Vyasa Pučia. Rytoj taip vyksta. Ir visom kitom dienom taip pat bus daug įvairių renginių, daug svečių dalyvauja. Taip, kad nepraleiskite tokios nuostabios progos sudalyvauti Vaišnavų vasaros festivalyje. Hare Krishna. Hare Krishna, dar informacija dėl festivalio, kurie nori važiuoti bet kurią dieną ir neturi transporto, tai kiekvieną dieną Vilniaus šventyklos autobusas važiuoja festivalį, vakare atgal, tai galima iki Vilniaus davažiuoti ir tenai nuvešius į vietą, kas neturi galimybę nuvažiuoti patys tiesiai. Hare Krishna.